Gerai. Labas, Mario, labai malonu tave matyti. Sveiki visi, kas mus remia ir be ilgų įžangų. Pradėkim, klausom tas įdėmiai. Na tai labas, labas. Tai pradedam gal mes vis tik tai nuo lietuviškų aktualijų ir čia šiek tiek aš pavykom, taip tikiuosi, pavyko šiek tiek tokia išjudinti diskusiją apie tai, kad mano manimu ir tą aš turiu pabrėžti, nes aš vėlgi įrodymų neturiu, čia ne todėl, kad apsigint nuo kažkokių tenais teisinių persiekėjimų ar dar ko nors, bet aš na, analitiškai tai analizuoju ir apie tai dalinuosi savo nuomonę. Tai daugiausiai Facebook'e dabar, bet manau, kad ir daugiau čia pašnekėsim. Tai vat Vėgėlė kaip Kremliaus projektas. Tai yra mano galva tikrai svarbus dalykas, kuris na, šių rinkimų kontekste, ir čia visi rinkimai, ne tik tai prezidento rinkimai, tai yra ir bent jau mano vertinimu, tai yra ir Seimo rinkimai, netgi apskritai Seimo rinkimai turbūt šito projekto, jeigu tai yra projektas, yra pagrindinis tikslas, ne prezidento rinkimai. Mhm. Tai yra pakankamai pavojinga. Ir na, aš pabandžiau sudėlioti, kodėl aš manau, nes na, vėlgi aš čia tikrai ne pirmą kartą apie tai sakau, aš manau, kad Vėgėlė yra dar vienas Kremliaus projektas, kaip koks Paksas buvo Kremliaus projektas. Daugiau mes tų projektų turėjom, bet šitas yra mano įsitikinimų pavojingas projektas, nes ten yra visokių mažų projektų, ten koks nors, na, ten apie kokį Žemaitaitį šnekant, tai irgi, nu, irgi turbūt aišku, iš kur ten jam kojas dyksta. Bet šitas, mano galva, yra pavojingas projektas ir užtat aš apie tai kalbu. Tai, aš užimsiu advokatavimo poziciją. Aš atsiprašau, iškart pasakysiu, kad po to nepertraukinėčiau. Aš esu įstikinęs, kad ir aš empiriškai tą žinau daugeliu atveju, kad Lietuvoje apskritai visuomenėse yra įprasta už kiekvieno kažkokio pirstelėjimo matyti kažkieno ranką. O labai dažnai, pažiūrėjau, Žemaitaičio atveju, man jis tiesiog yra durnius, tiesiog jo retorika, jo kalba, jo iškalba su durnius yra, kaip jis rašo, jo gramatika. Vėgėlė, aišku, protingesnis, bet nu, aš noriu pasakyti, kad jie visai nebūtinai yra kažkieno siūlai stampomi. Tai labai gerai, tai ta diskusija yra ir aš labai man tai dar geriau, kad tu oponuoji. Okay. Ir, nes aš matau kitaip tą reikalą ir vėlgi, kalbant apie tai, na, tą, kad visur Kremliaus ranka, tai man dažnai atvirkščiai atsitinka ir čia šiandien pakalbėsim, kad okay. Ten, pavyzdžiui, apie Navalną kokią nors. Nu, ir tikrai ne pirmas kartas, taip, kur aš tikro, aš na, oponuoju tai vyraujančiai nuomonėje, kur sakau, ne, pažiūrėkim biškiai giliau. Tai vat su Vėgėlė, dėl ko aš, ta prasme, aš tiesiog sakau, dėlioju argumentus. Tai pirmas dalykas, kada jis atsirado? Jis atsirado per pandemiją. Ir vėlgi, čia jau yra, čia ne mano, čia nereikia kažkokių mano išvalgų. Per pandemiją rusai pradėjo daugybę projektų, tas yra ištyrinėta ir čia ne vien tik tai buvo dezinformacija, tai yra na, daugybė dalykų, ką jie iš tikro politiškai pradėjo per pandemiją. Vėlgi, Vėgėlė pradėjo nuo melų. Taip prasme, realių melų, ten pavyzdžiui, aš vieną kartą netgi, vat, būtent tada, kai aš tikrai nebuvau niekaip jo įvardinęs, jokių ten projektų, na maža, kas atsiranda čia antivakserių ten visokių. Yeah. Ir jis pradėjo nuo melų, taip prasme, ne šiaip, kad na, vat, aš manau ten, taip prasme, kad čia galbūt nereikia tos skiepimus. Jis pradėjo nuo melų. Aš vieną kartą Facebook'e tiesiog buvau tiesiog pasiėmiau, nes na, vėlgi, čia yra įdomios tos technikos, ta prasme, kaip žmonės tai daro. Na, tuo atveju žmogus, aišku, ta prasme, jisai įsivaizduoja, kad niekas na, tos tarptautinės erdvės neseka. Ir jis ten apie Italiją, kaip ten Ispanija, ko gero, ne Italija, ta prasme. Kaip vat, tas yra su pandemija, na, Ispanijoje, ta prasme. Nu ir ten išdėliojo viską, žodžiu, kokie, kaip čia durniai Lietuvoje ir čia vat pavyzdys yra. Paėmė ir sudėliojau viską, kaip ir, nes nu, aš sėku tą tarptautinę erdvę, žinau, kaip ten esi. Spanė, čia negalėjo kureliuoti su Lago ten klėdaisiais irgi, negi tam turi zudavo. Galėjo, bet aš tiksliai nežinau, tai šito nesakau. Okay. Na, ir daugiau ten, ta prasme, čia tik tai vienas pavyzdys, kad aš tiesiog, na, jį pagavau tiesiogiai meluojant ir, na, viešai tą sudėliojau, kad žmogus meluoja, teisininkas, nu, o ten teisiniai dalykai dar buvo, ta prasme, tai, nu neturėtų žmogus teisininkas taip jau, na, viešai meluoti. Tai, na, ir nuo to aš jį pradėjau stebėti taip, na, kaip čia pasakyti, atidžiau.
Ir tada prasidėjo. Na, daugelį dalykų mes visi žinom, tik tai juos mano įsitikinimu tokius dalykus analizuojant reikia sudėlioti na, tiesiog vieną šalia kito arba į lentynėlės, kas su kuo ir kaip, ir tada tas paveikslas matosi daug geresnis. Tai tada prasidėjo prieš paramą Ukrainai, tai turbūt visi žino. Vėgėlė turbūt padarė viską, ką tik tai įmanoma, kad tik diskredituotų Lietuvos paramą Ukrainai. Nu, ar čia toks labai atsitiktinis dalykas Lietuvoje, na, išskyrus tą, vat, jau realią penktąją koloną, ar čia ta pozicija tokia, na, vat, gali taip atsitiktinai būti? Na, gerai, čia kelkim, tik tai kelkim klausimą. Tada buvo, vėlgi, čia jau tikrai gali būti, nu, ta prasme, kaip čia pasakyti, tokia įprastesnė pozicija ir labiau netgi mainstreaminė prieš Taivaną ir už Kiniją. Nu, čia Vėgėlė iki šiol gula ten kryžium, Kinija yra gėris, Taivanas blogis, ir, na, bet nu, vis vien, į tą pačią liniją, tiesiog dėliojam vat, į lentynėlės. Tai buvo prieš Ukrainą, ir vėlgi, prieš Ukrainą, tai vat, sekantis dalykas, jis iki šiol aiškina, kad mes neteisingai elgiamės su Baltarusija. Rusijos, aišku, jau neliečia, nes, na, sakyti Lietuvoj, kad... Na, jis yra ne kartą išstojęs, remdamas Ukrainą, kare, jos kare su Rusija. Sakydamas, kad jis prieš Ukrainą, turiu minėti, kad jis prieš mūsų... Parama. Kurią renka mūsų Tapinas, Omanas. Apskritai prieš paramą Ukrainą. Tai prasme, tai, ką jisai darė, vėlgi, su melais, su... Na, su akivaizdžia netgi dezinformacijos, tokios, na, rusiškos dezinformacijos dalim, tai yra, na, tiesiog diskreditavimas pačios idėjos. Ir vėlgi, jeigu žiūrėti tuos rusiškus projektus, tai toli gražu jie nėra visi tokie atviri kaip koks nors Paleckis. Tai čia, na, mes tą irgi turėtumėm suprasti. Tai vat, sakau, su Baltarusija jis iki šiol aiškina, kad viskas čia netaip, čia vos mes turėjom draugauti su Baltarusija, kad ten, vėlgi, čia ta linija reikia pripažinti, jinai buvo pakankamai populiari, na, vos net ten prezidentas dabartinis. Čia, jeigu grubiai, Lukašenka yra savarankiškas, atsispiria Putinui, dėl to mes turim su juo draugauti, jeigu taip grubiai, ne? Jo, iš esmės taip, na, bet, na, tie, kurie, kaip čia pasakyti, net jeigu klydo tie, kurie masto, jie supranta, kad, na, nu, kaip ir nelabai ta turbūt teorija pasiteisino. Dabar Baltarusija yra Rusijos, na, kaip čia mažų mažiausiai sąjungininkė kare prieš Ukrainą ir kaip ir nereikėtų to šnekėti dabar. Vėgėlė toliau aiškina, kad čia va taip reikia. Jo argumentas turbūt būtų, ir daugelio tokių argumentas turbūt, gana validžiai skambantis tas, kad, žiūrėkit, vis dėlto batik atstovėjo, kad jo kariuomenė neperžengusi. Na, vėlgi, čia mes lystume į tą tokią ilgesnę diskusiją, ką jisai atstovėjo ir koks yra apskritai Baltarusijos vaidmuo visoje šitoj karinėje kampanijoje. Tai čia aš nemanau, kad mes turim laiko, aš čia tikrai galėčiau į tai atsakyti, bet čia, na, tiesiog, aš sakau, aš dėlioju į lentynėlės tuos, vat, kas yra. Tada Izraelis Palestina. Na, ten kai kurie dalykai, ką jisai pasisakinėjo, na, aš ten Facebook'ą jo žiūrėjau, ten dar kažkur, tai man tiesiog primena, va, taip Kremlius, ką transliuoja, tai tiesiogiai, ta prasme, vos ne tais pačiais žodžiais. Na, ir čia, va, visa ta tokia, kaip čia pasakyti, ideologinė dalis, kuri irgi, va, sudėliojus į lentynėlės, man atrodytų, na, iš to jau galima daryti tam tikras išvad. Bet tada atėjo jau, na, rimtesni dalykai, mano galva rimtesni dalykai, kurie tiesiog rodo, na, tiesiog su kuo yra žmogus. Tai kompanijos, na, jo komandos paskelbimas. Čia berods praeitą savaitę, jeigu gerai prisimenu, buvo viešas paskelbimas, ten sustojo už jo nugaras, nu, ten yra tų odiozinių ir daugiau figūrų, bet aš du tik tai paminėsiu, nes tie du tai yra, na, kaip ir, na, aš nežinau, tu prasme, kas galėtų labai ginčytis... Andriukis ir Rachlevičius. Ne, Rachlevičius taip, Rachlevičius netgi mes kartu dirbam, tai aš jį gerai pažįstu, tai dėl Rachlevičius aš buvau pakomentavęs, bet aš negaliu jokių būdų sakyti, prasme, nepaisant jo visos viešos pozicijos, kuri ten irgi kai kas ten ir komentuoja, kad na, viskas čia su juo buvo aikštų, ne, aš to negalėčiau sakyti, man tikrai nebuvo su juo niekas aišku.
Bet yra Andrikis, Rimas Andrikis, irgi kaip ir Vėgėlė buvęs advokatų tarybos pirmininkas. Tai ir vat Andrikį kažkodėl visi pamiršo. Mhm. Tai Rimas Andrikis, jis Lietuvoj garsus tuo, kad jisai buvo pirmiausia Pakso advokatas. Tai jisai stengiasi, kad na, nebūtų apkaltos, nebūtų Paksas ten niekaip nuteistas ir visa kita. Jisai stengiasi. Atrodo, to vėlgi. Ir aš visiškai pripažįstu, kad legitimus argumentas yra, na, tai advokatas daro savo darbą. Absoliučiai. Mhm. Ir ta, čia aš visiškai priemu. Taip. Jeigu po to tas pats Andrikis nebūtų tapęs Pakso partijos nariu. Ir tada man iš karto nubraukė visus tuos argumentus, kada advokatas daro savo darbą. Nu tikrai ne visai tai. Tai čia yra vienas dalykas, bet prieš Paksą irgi čia vat, nu, tokia, kaip čia pasakyti, grandinėlė sutapimų. Prieš Paksą Andrikis buvo Butkevičiaus Audriaus advokatas. To, kuris ten su kyšiais Lietuvoj, bet šiaip iš esmės... Galvokininkogui, aš suprantu. Aš, šitam kontekste svarbiau ne tai. Okay. Šitam kontekste yra svarbiau, kad Audrius Butkevičius, ir čia yra vieša informacija, čia aš nieko neprigalvojau, buvo, tą galima patikrinti, GRU agentų verslo partneris. Audrius Butkevičius tuo pačiu tenais, na, vėlgi, dabar, va, žiūrėkime į dabartinį momentą, visiškai dabartinį, nu, čia kažkai prieš metus turbūt, jisai buvo Sputnik to rusų dezinformacijos kanalo žvaigždė, ten pirmam ten jų, nu, ant viršelio, kai jeigu galima sakyti internete, aišku, bet ant viršelio ten, na, ten aš jau nekalbu kokiuose žiniasklaidos kabutėse priemonėse, jis ten yra dabar didžiausia žvaigždė Lietuvoj, ten Janutinės ir visa kita. Bet va, tam kontekste Andrikis buvo advokatas būtent Butkevičiaus. Tada, jeigu prisimeni, buvo tokias riaušės prie Seimo 2009 metais. Ne aštuntais? Aštuntais? Devintais. Devintais, okei. Okay. Atsimenu puikiausiai. Tai va. Ten tai, tada tais laikais Polėskis dainavo Sleidų dainą. Jo. Aš Vilnietė. Okei. Tai vėlgi, taip atrodytų viskas gerai, bet na, kadangi aš vėlgi iš savo išvadų galėčiau sakyti, kad na, be Rusijos rankos ten tikrai nebuvo taip jau viskas. Ir staiga Andrikis ne vienas, tą reikia pripažinti, buvo daugiau jų, pasisiūlo uždį, kad ginti šitų riaušių dalyvius. Na, visų pirma, okei, advokatas, aš sutinku, jo darbas, bet kodėl advokatas turėtų siūlytis už dyką atginti ne šiaip kokį nors ten nekaltai nukentėjusi žmogų ar nekaltai apkaltinto, o riaušių dalyvis? Na, mes, aš labai gerai atsimenu, kokie tai riaušių dalyviai buvo. Na, ir aš gerai atsimenu. Labai gerai atsimenu. Nes aš vat, tada dar dirbau Lietuvos ryte ir specialiai suprasdamas, kas čia yra, specialiai nuėjau pasižiūrėti prie Seimo, kas čia bus. Mhm. Ir aš mačiau viską savo akim, nuo pradžios iki galo. Ir aš tikrai mačiau, kas tenais buvo ir kaip ten buvo. Ir kalbą rusų gerai girdėjau ir nu, daugelį dalykų savo akim tiesiog. Aš dariau klipą iš to ir aš esu vienas su labai gerai išreikštų rusiško akcentu. Tas mano klipas baigėsi tuo, aš tą Paleckio dainelę. A, ir Paleckį tenai sutikau. Ir ten buvo, čia tik pradžia. Ir ten mėtė į Kubiliaus kažkokią lėlę, effigy, mėtė kažkokius šaškinės rusikalbiai daugiausiai. Tai va, tai, nu, tai aš jau daugiau ten irgi nekalbėsiu, kur tenais dabar yra žvaigždė Andrikis, ten apie jo ilgametę politinę tarpų, nu, tą abipusę meilę tarp Respublikos ir jo. Tai čia yra vat, žmogus, kuris dabar stovi tiesiogiai Vėgėlei už nugaros, na ir mano galva, mano įstikinimu rodo vis tik tai, na, kurioj pusėje stovi pats Vėgėlė, nes na, nu, yra tokie dalykai, kaip na, kaip čia pasakyti, tai tikrai pagal tą lietuvišką patarę, pasakyk, kas tavo draugai, šiuo atveju politinė bendražyje, pasakysiu, kas tu. Kalti pagal asociaciją, nors ne teisinė prasme, o etinė moralinė. Ne, tai aišku, teisinė aš nuo pat pradžių pabrėžiau, kad aš neturiu įrodymų, čia jau reikėtų kreiptis į tarnybas, matyt, jos turi, neturi. Na ir paskutinis dalykas, kur čia jau mano galva yra peržengtos visos ribos. Tai yra Besagirskas.
Visiems žinomas, na, ne visiems, nežinau, tu čia taip žiūri į mane. Aš pavardė labai girdėta, bet aš... Buvęs Vilniaus, kaip ten pramonininkų kažkokie ten, ar verslininkų asociacijos vadovas, nu, žodžiu, vienas iš verslininkų. Mhm. Tai Lietuvoje jis pagarsėjęs labiausiai savo tokia, na, tiesiog iš... nežinau, ten Kremliaus arba Kinijos propagandos vadovėlio fraze, kad mes dėl konflikto su Taivana visi, tai yra visa Lietuva, turėsim išvažiuoti skinti braškių į Norvegiją, nes Lietuva turės užsidaryti, čia cituoju, čia nesugalvau, Lietuva turės užsidaryti, mhm. o mes visi turėsim važiuoti tenais skinti braškių į Norvegiją. Tai, bet čia būtų nieko. Esmė yra, kad praėjusiu metu, ir čia ne taip seniai, ne tai, kad na, buvo tenais čia ir dabar jau visai viskas pasikeitė. Praėjusiu metu gegužė, bet gegužė. LRT padarė tyrimą, LRT nacionalinis portalas padarė tyrimą, kuriame labai aiškiai, na ten juodo ant balto, ten nėra kuo abejoti. Aišku, kad Besagirskas tuo metu, dabar nežinau, netikrinau, bet vadovavo, tai yra, nu, buvo valdybos pirmininkas, bendrovės, vėlgi, bendrovės pavadinimo neprisimenu, bet bendrovės, kuri sudarė tą sutartį su Baltarusų įmonė, ne šiaip bet kokia įmonė, o ta, kuri buvo įtariama dalyvaujanti grandinėje tiekimo Irano dronų Rusijai. Tiesiogiai, tai prasme, šita konkrečiai įmonė buvo įtariama dalyvaujanti toj grandinėje Irano dronų tiekimo Rusijai. Spėk, dėl ko sudarė sutartį mūsų gerbiamo Besagirsko atstovaujama bendrovė. Pasiduodu, nežinau. Dėl krovininių dronų, sparnų gamybos ir viso parengimo, kad jie galėtų masiškai gaminti krovininius dronus, galinčius nešti sprogmenis visos gamybos. Čia prie Kauno yra tokia, prasme, įmonė, kuri ten užsiema tą aviacijos ten visokią gamybą. Čia, ta prasme, vėlgi, ten teisinė prasme, tai nieko aš taip suprantu nesibaigė, nes, nu, vėlgi ten įrodymų trūksta ar dar ko nors. Pats Besagirskas po to aiškino, kad čia jie neva patys VSD kreipėsi, nors ten pačiam tam tyrime aiškiai parodyta, kad jie dar, kai viskas, žodžiu, buvo, jie dar rengėsi gaminti ant tuos sparnus ir apmokyti tenais viską. Tai čia, o čia yra vat, mūsų dabartinio kandidato į prezidentus, na, irgi dešinioji ranka. Tiesiogiai. Ir čia šiuo atveju mano supratimu, aš tada, vat, kaip tik, kai kilo tas skandalas, aš taip ir pakomentavau, kad mes turėtumėm dabar jau po šito skandalo, turėtumėm suprast, kad Lietuvoj turim ne tik Matijošaičius, bet ir Besagirską. Bet mano supratimu, čia yra gerokai blogiau negu Matijošaičiai. Nu, Matijošaitis taip ten daro biznį ir remia, kaip čia pasakyti, tą karinę mašiną mokesčiais. Mhm. Čia buvo norima tiesiogiai paremti. Tai yra, na, kad čia dabar vat, apie tai rašydamas suformulavau, kad nu, buvo per plauką, nu, skandalas sutrukdė, kad Besagirskas būtų tiesiogiai atsakingas už ukrainiečių žudimą. O kaip kitaip suformuluoti? Mhm. Tai va, visą tą sudėliojus į vieną paveikslą. Na, aš nežinau, ar kas nors galėtų pasakyti, kad čia šiaip, na, va, nu, tiesiog va, viskas taip sutapo. Tai mano įsitikinimu, mes turim, vėlgi, čia aš dar kitų dalykų, kurie jau visai čia iš tokių analitinių, aš galėčiau ten, ta prasme, dėliau tą paveikslą, man yra pakankamai aišku. Bet aš čia sudėliau va, tą viešą informaciją, kuri, na, mano įsitikinimu nebepalieka erdvės abejonėms. Mhm. Tai yra mano įsitikinimu visiškai Kremliaus projektas. Projektas ne tik ta prasme, kad na, pats Vėgėlė eina, bet visų tų jėgų Lietuvoje, kurios na, vienai par kitaip, ar ten dėl savo kažkokio, nežinau, ten godumo ar dar kažko, bet visų tų jėgų apjungimo į vieną ir jų suvienijus vedimo į valdžią. Tai vat, man... Lietuvos maga yra. Nu, vat, sakykim, toks yra mano įstikinimu, tokį turim pavojingą ir iš tikrųjų šiuo atveju pavojingą politinį projektą Lietuvoje, kuris mano įstikinimu yra Kremliaus projektas. Ok. Tai nuo to pradėjom, bet tęsiant dar rinkimų temą, nes, na, čia tikrai trumpiau.
Bet na, bent jau užsiminti, aš manau, verta, nes kadangi visiems turim trejus rinkimus šiais metais, tai na, visiems, aš manyčiau, tikrai reiktų gerokai būt budriems, nes na, vien pati geopolitinė aplinka rodo, kad na, tai tikrai nėra paprasti rinkimai. Na ir šituose rinkimuose, ką aš vat, norėčiau įspėti, mes galime turėti naują fenomeną, tai yra mes daug kalbėjom, na ir va čia kalbant apie Vėgėlę, na tai čia sakykim toks Rusijos galimas kišimasis į rinkimus. Per šiuos rinkimus mes galim turėti Kinijos kišimas į rinkimus. Ir vėlgi, kad ir kaip kam nors paradoksaliai skambėtų, pats Kinijos kišimas į rinkimus kaip toks, jisai yra fiksuotas ne vieną kartą, čia nėra jokia naujiena, vėlgi ten kokia nors paralelė pati tiksliausia turbūt būtų su Australija. Mums, nes Australijoje čia prieš dvejus dabar jau toj bus metus vyko rinkimai, kuriuose na, labai akivaizdžiai buvo fiksuotas Kinijos kišimasis, o Kinijos kišimasis būtent dėl to, kad Australija, na, iš esmės, kaip čia pasakyti, ne taip pat pasielgė, bet na, turėjo panašų konfliktą, tik tai žymiai didesnį, ten jiems, kiek ten tų milijonų milijardų, ne milijonų, 20 milijardų, man yra, sankcijos, jeigu gerai prisimenu, buvo įvestos iš Kinijos pusės dėl to, kad jie, na, formali priežastis dėl to, kad jie norėjo, kad būtų pradėtas tyrimas dėl to, kas kaltas dėl pandemijos. Nu, tiesiog išdryso, vat, Australija kelt klausimą, kodėl, na, kas kaltas dėl pandemijos. Ir na, išėjo į labai rimtą konfliktą ir, sakau, ten 20 milijardų sankcijos. Na ir tada Kinija labai rimtai įsikišo į rinkimus. Aš nesakau, kad vien dėl Kinijos laimėjo, jokių būdų laimėjo ir laimėjo tos jėgos, kurias Kinija ir rėmė. Na, tai čia tas kontekstas tiesiog. Ir kodėl aš tai kalbu Lietuvoj? Lietuvoj, vėlgi, mes matom Kinijos poziciją, aš daug kritikuoju pastaruoju metu net ir Lietuvos valdžios poziciją, kuri, na, ten užsienio reikalų ministras ten bando kažkaip tai santykius su Kinija atkurti. Na, mes matom, kad Kinija, vėlgi, na, vienas iš pastarojo meto veiksmų, vizų, na, žodžiu, Kinija nebeišduoda vizų lietuviams į Kiniją. Tai yra, vėlgi, atrodytų, nu, kodėl dabar ten tas, kaip tik ta Lietuvos pozicija tokia dabar jau, kad na, mes čia lik ir norėtumėm ten taikytis, lik tai dar kažką, tai kodėl dabar Kinijai reikia eskaluoti? Todėl, kad tai yra labai geras būdas eskaluoti tai prieš rinkimus. Nes tiesiog ir tai iš karto. Tik tai Kinija, vėlgi, kadangi ir ta Lietuvos erdvės stebiu, tik tai Kinija tą padarė, iš karto nauja banga tokios dezinformacijos, kvaila valdžia, su Kinija reikia draugauti, ten drakonų žudikas. Jo, ten visa tai pakilo. Bet pagrindinis dalykas, ką aš na, norėjau trumpai paminėti, tai čia buvo tokia, na, iš tiesų rimta dezinformacijos kampanija, kurioje dalyvavo dėje ir mūsų žiniasklaida. Prieš Taivaną. Nu, vėlgi, tas yra visiškai susiję. Taivanas Kinija čia yra visiškai susiję. Ir vėlgi, Lietuvoje tas buvo išversta į, na, tokią, nu, kokia kvaila valdžios politika Taivano atžvilgiu. Tai padarė The Insider, tas rusų, nu, angliškų pavadinimų, bet rusų iš esmės tas portalas, taip prasme, jie turi ir anglišką versiją, bet čia yra rusų, na, iš tiesų labai, labai geras tos vadinamosios opozicijos, bet nu, tiesiog tikros žurnalistikos portalas The Insider, jie padarė tyrimą, daug jie tų tyrimų daro apie tai, kaip Taivanas iš tiesų, na, yra Taivane bendrovės, kurios apeidinėja sankcijas ir, na, žodžiu, iš esmės to tyrimo esmė, kad Taivanas tapo viena pagrindinių šalių, kurios tiekia į Rusiją metalo apdirbimo stakles, kurios, aišku, naudojamos ir ginklų pramoniai. Tai čia net klausimų nėra. Na ir iš to Lietuvoje buvo ten, iš pradžių, tarsi, ir tas įdomiausia, kad buvo kokių
4-5 dienų nuo to, na, paskelbė insider tyrimą, tai atrodytų insider Lietuvos žiniasklaida kaip ir na, seka. Taip. Kokias 4-5 dienos pertrauka, gal net dar ilgiau, ar vos ne savaitė pertrauka, ir staiga pasipylė tokia, na, kaip kažkas, va, kaip filme maždaug, filmuojam. Jo. Klausimai, nu, tokie užsipuolantis klausimai nuo Seimo narių iki premjerės užsienio reikalų ministro. Tai kaip dabar mes su tuo Taivanu bendraujam, o Taivanas pasirodo yra pagrindinis ginklų, čia aš cituoju, čia mes kalbėjom apie stakles, aš cituoju vieną antraštį, pagrindinis ginklų tiekėjas ten, ar ginklų pramonės tiekėjas ten kažkas tai... Mhm. Visa ta kampanija padaryta, na sakau, tada vėlgi, aš iš karto, kai aš pamačiau, man įdomu, kas tenais iš tikrųjų.